esu Kristina Židonienė, dirbu proceso automatizavimo skyriuje ir šiuo metu dirbu su dviem komandom, tai yra business analitikai ir Scrum Masteriai. Nesu mačiusi tokio apibūdinimo internete, bet tikrai mačiau tokių apibūdinimų kaip gydytojas, gaisrų gesintojas, orkestratorius ir na, jie visi yra savaip teisingai iš tikrųjų. Man visų pirmiausia Scrum Masteris tai yra to žmogus, kuris padeda komandai pasiekti tikslus, kurie yra suplanuoti, tarkim, sprintui, kuris trunka savaitę arba dvi. Ir tai ne pabaiga. Scrum Masteris iš tikrųjų geba motyvuoti komandą ir padėti jai grįžti prie tikslo, kai kažkas nepasiseka. Jis kuria ryšį, tą tokį, nežinau, saugią aplinką, kurie žmonės sugeba išsakyti savo jausmus, kas pavyko, kas nepavyko. Ir iš to jie visi išsineša kažkokias pamokas ir pritaiko sekančiose sprintuose. Scrum Masteris facilituoja įvairias ceremonijas ir taipogi proaktyviai ir reguliariai seka metrikas, produktyvumo metrikas, kurios iš tikrųjų leidžia jam įvaldyti komandos nuspėjamumą. Ir tada komanda žymiai lengviau susiplanuoja savo darbus ir iš tikrųjų juos padaro. Na, man visada yra įdomus tie procesai, kurie yra sudėtingi ir jiems reikia integracijų. Tai, tarkim, pavyzdys galėtų būti vienas verslo procesas, kuris buvo automatizuotas, tai yra paskolų išdavimas verslo klientam. Tai to pasekoje, ką mes padarėme, tai įdegėme elektroninį pasirašymą, dokumentų elektroninį pasirašymą, o taipogi jų ir įregistravimą trečioje šalyje. Tai šis projektas iš tikrųjų labai atnešė daug naudos klientam, jiem palengvino gyvenimą ir iš tikrųjų efektyvino patį procesą. Ne, knygas skaitau aš pati, neturim tokių robotų, nes man tikrai labai patinka skaityti, iš ten pasisemiu įvairių idėjų ir na, tikrai įdomus laikas skaitimas yra. Gerai, tai Scrum Masterio fokusas yra iš tikrųjų į komandą ir jai padėti tobulėti sprintas iš sprinto, ar ne? O business analitikui yra labai svarbu produkto darbų sąrašas, taipogi suinteresuotos šalys, su kuriomis business analitikas bendrauja, kliento poreikiai ir jų perteikimas inžinieriams, na, jiems priimtina kalba, kad jie suprastų, ką reikia daryti su tuo reikalavimu. Bet iš esmės šios dvi rolės ar kompetencijos, jos, sakyčiau, vieną kitą papildo, nes labai dažna tendencija būna tokia, kad vienas ir tas pats žmogus atlieka šias dvi rolės. Ateina vakaras, reikia eiti miegoti, išsijungiam šviesą ir reikia nueiti kito kambario. Ir labai nemalonu, kai yra tamsu. Tai man visai patiktų, jeigu, tarkim, išjungu šviesą, dar kokias 5 ar 10 minučių, degtų toks mini apšvietimas ir nuėjus atsigulus į lovą, jis tai išsijungtų pats.